Sveiki. Manau, bent dalį jūsų yra kilęs klausimas, kas nutinka telefonams po apžvalgos. Iki šiol 53 archyve buvo apžvalgta 12 telefonų. Ir įdomiausia tai, kad visi jie iki šiol stovi mano lentynose. Dalį jų tikrai pasiliksiu, bet pagalvojau, kad kai kurie galėtų iškeliauti pas naujus savininkus. Todėl nuo šiol dalį apžvalgtų telefonų pradėsiu kelti į Vinted. Bet prieš tai noriu pristatyti trumpai naują grojaraštį 53 dirbtuvės. Tarp apžvalgų dažnai atsiranda įvairių temų, kurios tiesiog netelpa į įprastas bylas. Telefonų paieškos, remontai, eksperimentai, įvairūs bandymai ar tiesiog įdomus atradimai. Todėl visą tai nuo šiol kelsiu į 53 dirbtuvės. Na, o grįžtant prie telefonų, kiekvienas telefonas, kuris bus perleistas iš 53 archyvo, gaus tokią bylos kortelę. Joje įrašysiu bylos numerį, kuriame tas telefonas buvo apžvalgtas. Jeigu tai buvo byla numeris 2, kortelėje bus parašyta byla numeris 2. Jeigu vienoje byloje buvo 2 telefonai, kaip Nokia 3510 ir 3510i, abu gaus kortelę su tuo pačiu bylos numeriu. Gal tai tik smulkmena, bet man pasirodė visai smagi idėja. Jeigu susidomėsite kurio nors telefonu iš 53 archyvo, prieš pirkdami parašykite man žinutę per Vinted su tekstu 53 archyvas. Taip žinosiu, kad atėjote iš mano YouTube kanalo ir tokiu atveju telefoną galėsite įsigyti 20% pigiau negu nurodyta Vinted skelbime. Pirmieji telefonai atsiras jau visai netrukus. Nuorodą į Vinted paskyrą paliksiu po vaizdo įrašo aprašyme. Šiandien tiek žinių. Iki.